Brangūs kariai, krašto apsaugos sistemos darbuotojai. Lietuvos kariuomenė žengia į naują kokybės lygį, augant kariuomenės finansavimui, turime galimybę planuoti ne tik kariuomenės pajėgumų išlaikymą, bet ir subalansuotą plėtrą. Grįžome prie Lietuvos kariuomenės modernizacijos. Kariuomenės padaliniai pildosi profesinės karo kariais, kariais, savanoriais, šauktiniais, sustiprinome atsaką į hibridinio karo grėsmes. Pajutome realius NATO veiksmus Lietuvoje, sąjungininkai aktyviai dalyvauja pratybose, įkurtas NATO štabo elementas, dislokuojama karinė technika. Tačiau didžiausia Lietuvos kariuomenės stiprybė yra karių ištikimybė, ryštas, drąsa ir profesionalumas, atsakomybė, pareiga ir meilė tėvynei. Todėl noriu padėkoti visiems jums už sąžiningą tarnybą. Tegul toliau jūsų kilnė misija bei kasdienės užduotis lydi nekintamos vertybės. Lietuvos kariuomenės dienos proga sveikinu visus Lietuvos karius, tuos, kurie yra čia, Lietuvoje, tuos, kurie tarnauja įvairiose misijose, toli nuo tėvynės, krašto apsaugos sistemos darbuotojus, taip pat savanorius, atsargos karius, Lietuvos kariuomenės kūrėjus, partizanus, šaulius. Linkiu sveikatos, neblėstančio ryšto ir sėkmės toliau stiprinant Lietuvos kariuomenę, mūsų valstybės ir Lietuvos žmonių saugumą.